Sveikinuosi aš, žurnalistė Laura Panavičiūtė, ir šiandien mūsų studijoje vieši muzikinių klipų ir filmų režisierius Saulius Baradinskas. Neseniai jis grįžo iš Japonijos, kur neatostogavo, o dirbo. Ir dirbo jis vienoje garsiausių Japonijos kino dirbtuvių, kur turėjo galimybę režisuoti trumpo metro filmą. Tad iš pradžių pasižiūrėkime filmo ištrauką, kaip ką jam ten pavyko surežisuoti, o iš kart po to pokalbį su juo. Labas, Sauliau. Labas. Labai malonu, kad atvykai pristatyti savo tokio, kaip suprantu, nemažo darbo, nes kaip pats pasakojai, kad kurioje Japonų kinų dirbtuvėse dirbai, kad tai prilygsta paramauti ir Universal, ar ne, kino studijoms. Kad galėčiau daugiau įvesti jo į kontekstą, tai papasakosiu gal labiau, kur aš vykau. Jo, kai. Tai man teko išskirtinę galimybę sudalyvauti Kyoto Filmmakers Lab dirbtuvės. Tai yra dirbtuvės, kurios yra organizuojamas su tokio kino festivaliu ir jos vyksta legendinėse studijose TOI ir jos yra Kyoto vienas padalinys ir yra Tokijoje. Ir tos studijos yra dydžio, kaip sakau, Pašilaičių Justiniškių rajonas sudėt, kur tu ateini, praeini pro apsaugą ir gali važiuoti su golf kartu. Arba kaip čia, golfo mašinėlė, arba su, nežinau, elektroniniu paspirtuku. Pavyzdžiui, man nueiti iki savo filmavimo aikštelės užtrukdavo apie 15-20 minučių kiekvieną kartą. Jo. Ir... Iš kur tu apie šitą kino vat, projektą, kino dirbtuves, į kurias gali patekti bet kas, kaip kūrėjai, iš viso sužinojai ir kada tai buvo? Aš sužinojau gal prieš 7 gal metus iš tokio labai gerai žinomo operatoriaus Sauliaus Lukoševičio, kuris dabar studijuoja Holivude. Jisai man papasakojo, kad viena draugė jo buvo ir buvo labai įspūdinga patirtis. Tuo metu aš neturėjau jokios patirties su kinu ir tuo labiau su muzikiniais klipais ir būtent 5 metus bandžiau aplikuoti, tai jo, kas buvo nesėkmingai. Va. Tai tu turėjai siūsti kažkokį savo darbą ar jie užduotį davė? Tai yra paraiška, kad tu rašai savo motivaciją kaip ir visur, rašai kas tu esi, ką tu esi padaręs ir tu rodai savo būtent darbus. Mhm. Ir kas yra įdomu, kad man 4 kartus nepavyko patekti ir aš būtent patekau su ištrauka iš savo filmo debiutinio auksinio minučio ir buvo iš tikrųjų labai didžiulis konkursas, nes kad suvokti kontekstą, tai 200 buvo šiemet aplikacijų, į filmavimo aikštelę patenka 24 žmonės, o iš tų 24 žmonių tik 2 yra režisieriai. Tai praktiškai
konkursas į vieną vietą režisieriaus, sakykime, yra vienas prieš šimtą. Tai man buvo, nu, labai, labai, nu, pasisekė. Mhm. O kodėl tu norėjai čia patekti? Na, kuo va šitos dirbtuvės yra ypatingos, na, kodėl tau buvo svarbu čia sudalyvauti? Dvi priežastys. Pagrindinė dalykas tai buvo mano svajonė pamatyti Japoniją. Aš turiu tokią nuoskaudą likusią nuo mokyklos, kad savanoriavau su Japonais vienoje iniciatyvoje ir turėjau skristi vienais metais į Japoniją, kai buvau dar moksleivis ir neįskridau ir buvau labai apsikeitęs kontaktais ir klausiau, kodėl aš neatskridau. Ir aš tada atsimenu, būdamas gal 16 ar 15, sakau, nu nieko, aš pats nuvyksiu į Japoniją. Tai tokia buvo labai asmeninė motyvacija. O pati svarbiausia, manau, motyvacija buvo, tai pagaliau nuskristi į Japoniją ir turėti galimybę padirbti. Nes Japonijoje, kad suprasti kontekstą, žmonės yra ypatingai profesionalūs. Ir kai sakau ypatingai, kad jie suvokia savo darbą kaip, nežinau, didžiausią pagarbą, bet pagarbą dirbti aikštelėje ir, nu, man buvo visiškai, nu, tiesiog įkvėpė man būti ten ir dirbti su jais vienoje didžiuliai studijai. Mhm. O kalbant apie tas kino dirbtuves, tai jie ko siekia, vat, na, iš tokių, vat, konkursų, kur prasikvečiat, jie nori savo, nežinau, naujų vėjų pūsti, ar jauniems kuriems duoti šansą, kaip? Mhm. Labai geras klausimas. Visų pirma, dirbtuvės yra sudėliotas taip, kad pakviečia tarptautinius kūrėjus kurti Jidai Geki. Jidai Gekis, aš dar paaiškinsiu, kad yra mūsų vakarų pasaulio, tai yra japoniškas vesternas. Tai yra Edo periodos samurajų, kai gyvavo samurajai dar, mm-hmm. buvo ta Japonija, kuri prieš visą modernizavimą klestėjo savo kultūrą. Ir tai yra būtent tas laikotarpis. Ir kuo yra svarba šitas dirbtuvės, kad Jidai Gekis, jisai 100 metų nuo kino atsiradimo buvo labai populiarus Japonijai. Ir kiekvienais metais yra iššūkių, kaip jį atnaujinti. Dėl to jie kviečia visus įvairius kūrėjus iš viso pasaulio, kad jie duotų naują vėją būtent šitam žandrui. Ir kuo yra dirbtuvės labai stiprios, kad pirmoji dalis dirbtuvių yra tai, kad mes atvažiuojame ir mes visi pradam dirbti. Tai reiškia, kad mes ruošiamės filmavimams, repetuojam, įsikadruojam ir tada nufilmuojam filmą. Taip mes susipažįstam profesiškai ne tik su Japonais, bet ir su tarptautinė komanda, kuri buvo, aš kurią dirbau taip pat. O antra dirbtuvė yra, kad mes jau keičiamės kontaktais ir kalbamės toliau. Tai jeigu aš taip galėčiau rezumuoti šitas dirbtuves, tai jos yra kaip win-win situacija, kad mes ateinam, nufilmuojam ir įrėminam savo pažintį filme. Ir geriausias scenarius, kuris, manau, tikrai yra įmanoma šitam filmui, kad mes vėliau sutiksim kokiam Azijos festivalyje, kur galėsim pristatyti šitą trumpą metro filmą. Mm-hmm. Tai va. Ir tai nėra būtina iš organizatorių, bet jeigu mes tai padarytume ir užbaigtume viską, tai būtų nuostabus, nu jo, scenarius. Tai va. Kalbant apie tuos 5 kartus, kuriuos bandėjai patekti, tai 4 nesėkmingai šiemet buvo sėkmingas. Ten tai kažkai įdomi istorija buvo su tuo. Jo, aš kaip tik tau pasakiau, kad aš sužinau, tiksliau, aš patekau per savo gimtadienį. Ir tai tikriausiai buvo viena geriausių gyvenimo gimtadienio dienų sau, bet aš to nepamačiau ir aš pamačiau tik po 5 dienų, kai jau baigėsi deadline'as, nu, aplikacijos ir aš parašiau, nu, taip desperatiškai, nes galvojau, kad ten yra spamas, nu, tas e-mailas, nes, nu, kad suprasti, kai rašai Japonijoje, vis tiek ateina viskas hieroglifais ir su vertimu. Jo, ir buvo labai nuostabu, kad, nu, jie labai buvo suinteresuoti, kad aš atvykčiau, tai aš labai džiaugiuosi ir labai džiaugiuosi, kad prie mano atvykimo dar prisidėjo Lietuvos kino centras, mhm. kuris parėmė dalinai mano kelionę. Tai, va. Tai tikėjaisi ar ne? Na, va, jau 5 kartą bandant, tai kokie jausmai buvo siunčiant tas minutę savo darbo? Labai geras klausimas. Aš tai, mes su draugu vat jokavom, kuris iš 4 karto pateko ten. Mes sakėm, kaip nu, taip negražiai kalbam, bet sakau, kaip su mergina, kad mes vis bandėm ir paskui paleidom tą bandymą patekti ir galiausiai, va, prašau. Tai buvo, nu, fantastika, nes mažiausiai, ko aš tikėjausi šiemet, tai skristi į Japoniją ir ten filmuoti. Tai va. Turbūt ir, na, šiaip labai didžiulė garbė, kai pagalvoji, 2 tiktais režisieriai iš visų tų taip. Atrenkami, tai ir savo toks įvertinimas dar pasitikėjimo pridomis. Labai, labai didžiulis ir kai ypatingai vidinis kritikas yra labai stiprus, ypatingai, kai darai savo kūrybą, tai tokios kelionės labai padeda gyti, kas supras, kad viskas yra gerai. Jo. Aha. Ar tau pačiam, na, teko kažkuo rūpintis, ar, na, susikrovėjai lagaminus, išvažiavai ir viskas buvo, na, nežinau, už tave pasirūpinta, tik reikėjo pasakė, kur ir kada būti? Ne, tikrai taip nebuvo. Kad suvokti tas dirbtuves, tai
Aš važiavau ne į kelionę, kur atostogaučiau, ar kaip. Tai buvo visiškai kaip darbo kelionė, nes aš jau, nu, suderinęs, kad aš atėjau atvykstu, mums reikėjo labai daug dirbti prie scenarijaus. Tai reiškia, kad ne tik, kad užbaigti scenarijų filmavimą, nes jis buvo parašytas su japonais ir labai fainu tokiu scenaristu iš Pietų Amerikos. Ir kas buvo labai svarbu, kad mums reikėjo pasiruošti ne tik filmavimus, bet viską įsiversti. Tai reiškia, yra toks labai geras pasakymas apie Japonę, pasiklydę vertime. Tai mes buvom tiesiog ne tą žodžią prasme, kad pasiklydę, nes tris dienas, kai atvykom, visi bandėm suprasti, kad mes kalbam apie tą patį. Ir aš turiu papkę gal, nu tikrai nemalu, apie 100 lapų, kur yra ne tik japoniškas tekstas, bet ir anglų. Ir mes visą laiką žiūrėjom, kad vat, čia yra tai, ką mes darom. Ir net labai tą etiką darbo turėjome prisiderinti prie jų, jie prie mūsų, ir tai buvo didžiausias darbas. Tai aš praktiškai visą laiką dirbau ir labai turėjau mažą laisvą laiką, va tai, kas buvo įdomu. Jo. Tai tu scenarijų gavai dar būdamas Lietuvoje, tiesa, na, ir paėmus į rankas, perskaičius tą visą tekstą, kokios mintis buvo? Tai yra nuostabi istorija, va kaip tik galiu dabar pakomentuoti irgi ištrauką ir gal net labai jinai, kaip pasakyti, universitėlį istoriją, jis gali nutikti bet kur. Tai, kad trumpai vat, papasakos, tai istorija yra, vadinasi, filmas Kankinys, Kurušimi. Ir jis pasakoja apie sūnų, kuris serga, haisukė, kuris serga nepagydomą ligą. Kiekvieną rytą jis atsikėlęs, jisai nejaučia arba savo rankų, jisai negali užuosti, jis nejaučia skonio, arba jisai negirdi, arba jisai nemato. Tai praktiškai yra tai, kad kiekvieną dieną jis atsikėlęs praranda vieną iš savo 5 pojūčių. Ir kas yra įdomu, kad jis gyvena su savo motina, kuri labai jį myli ir rūpinasi. Bet jos po tėvo mirties prižiūri dėdė, kuris yra samurajus. Ir būtent tuo laikmečiu, jeigu mieste sužino, kad yra neįgalus vaikas arba neįgalus žmogus, kuris yra nusergantis, tai yra didžiulė gėda šeimai. Tai reiškia, šeima, jinai neturi ateities, jinai neturi garbės, toliau tęsis, nes vaikas yra neįgalus. Ir kas vyksta, kad dėdė visiškai tironizuoja šeimą, tai reiškia, jį muša, priekabiavo prie motinos. Ir būtent paskutiniai scenai, kaip mes sugebėjom pamatyti, tai Haisuke, pagrindinis personažas, panaudoja savo ligą kaip stiprybę. Jisai pamatęs, kad mama yra išnaudojama, jisai išbėga į kambarį, apsimeta, kad yra aklas, nors iš tikrųjų jis yra kurčias, ir jisai panaudoja tai kaip stiprybę, nužudant savo dėdę, kuris tironizuoja. Tai va, čia yra labai tokia graži istorija, kad kartais su to vidiniu monstru reikia susitaikyti, o ne kovoti. Tai va. Tai, o šiaip, na, tas scenarijus dar tau atvykus kažkiek, na, keitėsi, tu kažkaip, na, kaip vyksta tas visas procesas, nes, na, kaip suprantu, turbūt, kai Lietuvoje dirbi, tai kartu su scenaristais. Taip. O čia tu jį iškart gauni. Visą laiką, kad ir koks būtų filmavimas, režisierius laiką parašo galutinį ar su scenaristu, arba režisūrinį scenarijų. Režisūrinis scenarijus yra tai, kad mes ką konkrečiai darysim, tai yra veiksmas nuo A taško iki B, sakykime. Ir tai buvo pagrindinis darbas, kurį aš turėjau pradėti 2 savaitės prieš ir paskui jau atvykus mes jau pasirašėm. Ir pavyzdžiui, nu, mes išėmėm labai rimtą sceną ten samurajų kovojimo, nes mano svajonė, gal sakykim, buvo tokia padaryti Japonijai samurajų kovo. Bet kas buvo įspūdinga, kad nu, vat, scenarijų pakitime mes turėjom apsiginti prieš studijoje esančius, nes nežinau kaip išversti, samurajų masterius, tai meistrus, kurie moko kovoti grinai su kitanom ir sako, kokia yra motivacija jo kovoti su kitanom. Ir mes kaip siginėm, jie mums parodė, kaip reikia nu, padaryti tą kovą. Ir man buvo nuostabiausia, kad, pavyzdžiui, aš net neturiu kompetencijos padaryti kovą nu, su kitanom, bet kai aš atidavau tą atsakomybę jiems, tai visiškai fantastiškai jų tokias akis ekspirgėjo, kad jiems tai buvo gera, kad aš norėjau, nu, kartu su jais sukurti, tai va, buvo labai gražu. Kažką apie samurajus mes ir turime vaizdo siužetą įrašą, ar ne? Turim. Tai gal pasižiūrėkime, po to pakomentuosim. Yeah.
pasilenkėt. Taip, taip, taip. Nu, čia yra pagarba. Čia matot mane su savo labai geru bičiuliu, su kuriuo pažinau iš Kanados, Blake Mason, kuris dirbo net prie X-Menų filmo ir vaidino ir ten dirbo stand-inu, jis buvo mano kolega filmavimuose, mes su juo kovojom tarpusėje. Ir čia buvo viena iš tokių kaip workshopo dalių, bet tiesiog jau kai nufilmavom, kad mums dar davė patiems išmokti, kaip reikia kitaną valdyti, bet kas yra įdomu apie tas mokymus čia, man reikėjo numirti dėl, kad labai yra svarbu kitanoje ne kaip tu kovoji, o už ką tu kovoji. Ir reikėjo vidinę motivaciją rasti. Tai va, tos visos mimikos, tai yra jau Japonijos visa esencija, kad ten mes bandėm kovoti ir mes taip labai lengvai sako, bet dabar žudo tavo motiną ten. Ir tu, iš karto per... Ir visą laiką, jeigu tu rodai tą emociją hiperbolizuoti, iš karto tu jau laimi jų bendravimą su Japonija. Tai va, čia labai buvo faina. O su kokiais jausmais važiavai šiaip į Japoniją? Nežinau, jaudinaisi, bijojai, gal ir ne? Aš labai jaudinausi ir bijau dėl to, kad mano smegenys, sakykim, labai ribotai masto, kai viskas atsideda į finansus ir reikia skristi į Japoniją ir aš galvoju, kad kuo tu toliau skrendi, tuo viskas bus brangiau ir tada tu galvoji tokių priežasčių, gal kad iš tikrųjų aš nesu vertas to ir tai yra visiškai normalu, nes aš tiesiog turiu tokių klaidingų nuostatų apie save, kai gal iš išorės atrodo, kad aš labai daug esu ten padaręs tam tikrų dalykų, bet pats viduje labai save kritikuoju. Tai vat skrendant į Japoniją, aš tikrai labai nepasitikėjau, nes aš galvojau, kaip aš su jais komunikuosiu, kaip aš dirbti galėsiu. Bet net per pirmas tris dienas labai, labai mes, kaip čia pasakyti, susibendravom, nes nesvarbu, ar tu nežinai kalbos. Kas yra įdomu, kad tokios kelionės dovanoja labai stiprų ryšį, kur tu supratai, kad mes visi esam žmonės ir mes esam visi apie tą patį. Ir gal net mokėjimas pripažinti, kad tu ne viską žinai kaip režisierius, nes aš tikrųjų ne viską žinau, bet kartu mokėjimas spręs problemas, tai buvo mūsų, manau, sėkmė bendradarbiavimo, nes filmas, manau, pavyko puikiai. Tai o tai kalbant apie tą komandą, tai jinai jau buvo paruošta tau, ar ne, prieš atvykstant ir tau tiesiog reikėjo, na, kipti darbus. Tai kaip, kokie tie žmonės, na, galbūt net gali palyginti su lietuviais? Komanda tai buvo iš jūsų įspūdinga, nes pas mums buvo 12 žmonių komandoj ir pusė iš jų buvo japonai ir pusė buvo užsieniečiai. Ir kai 12 sakau žmonių, tai čia yra tiesiog departamentai, nes šiaip aikšteliai buvo apie 34 žmonių iš jūsų dirbo. Tai mano, pavyzdžiui, sakau, pirmas režisierius asistentas buvo, sakau, Blake'as, kuris yra nerealus, nu, žmogus, kuris dirbo prie X-Menų filmo, jis yra režisierius ir aktorius, tai man, nu, tiesiog jau, kas, mano operatorė buvo Colin Kwok, kuri iš Hongkongo gyvenanti New York'e, filmuojantį indie filmus, visiškai, nu, nereali operatorė. Taip pat scenaristas buvo iš Pietų Afrikos Respublikos, Japonų komandos tai iš jūsų buvo žmogus, kuris dirbo prie produsavimo, jis yra Kanuose pristatęs dokumentiką. Dabar kuria filmą, kodėl visi nori būti kaip Stallone. Apie žmonės, kurie fanatiški, nu, apie Stallone įsidėjimą. Ir, nu, ta komanda buvo iš jūsų įspūdinga, aš labai dar džiaugiuosi, kad kitoj komandai, nes buvo toj ir Šočiko komandai, buvo Lietuvė, Milda Baginskaitė, labai talentinga režisierė, kuri dirbo prie dailės departamento. Tai buvo toks labai... Visi tiesiog jautėsi, kad kartu, kai būnam, kad sako, ar atrodo, kad mes sapnuojam, nes mes kaip Japonijai, mes filmuojam, mes kūrim tokioj studijoj, čia yra tiesiog grandioziniai dydžiai, ir visi tame tokiam kaip čia, nuostaboj, labai susivienim. O Japonijos komanda, tai iš viso, aš nesu matęs taip aikšteliai atsidavusių žmonių, kurie dirbo. Nu, jie labai mane įkvėjo, nes dažniausiai, kai aš Lietuvoje dirbu, tai kartais būna, kai aikšteliai žmonės jau padaro darbą ir skrolina. O ten žmonės, kaip mes tau galim padėti, ką, gerai, padarysim viską, kad jie yra visiškai pasirengę absoliučiai įdėti visą savo širdį. O kaip manai, kodėl taip skiriasi, gal atlyginimas irgi, turbūt ženkliai skiriasi, ar ne, ar tiesiog, na, pasaulėžiūra, na, supratimas apie darbą yra kitoks tenais? Man būtų sunku pakomentuoti, aš iš tikrųjų nežinau tam tikrų priežasčių, bet ką tikrai mes žinom ir yra stereotipas apie Japoniją, bet jie turi labai didžiulę pagarbą vienas kitam. Ir aš manau, kad tai yra vienas iš dalykų, kurio mes prarandame šiuo metu pasaulyje. Žinot, nu, paskutinius politinius įvykius ten, kad įvyko Brexitas, ar ten įvyko Trumpas, kaip komunikuoja, nu, visą tą agresiją. Tai
kas man buvo labai nuostabu, kad aš jaučiausi tikrai kaip vaikas Lego studijoje, nu, kai aš kalbu, kad Lego, nes aš vaikysiu labai daug žaisdavau su Lego, bet kad visi yra labai didžiuliai pagarboji žaisti, nu, žaisti, kurti kiną. Ir tai yra reiškis, kad, nu, pavyzdžiui, jie net, man buvo labai juokinga, kad jie net akcentavo hierarchiją prieš pradant dirbti, kaip labai yra svarbu, kad, nu, jie ten šiek tiek, ne tai, kad sudėjo, bet iš aukštinio režisierių, aš niekados nebūnu ten aukštesnis, aš vis laiką būnu su komanda. Bet kas yra įdomu, kad tas buvimas pagarbos, jis labai padeda greitai padaryti visus sprendimus ir sukurti labai gražų produktą. Tai, va. Tai ar tas, vat, kaip pats pasakyti, kad turbūt studijos dydis galima prilyginti Pašilaičiams ar Justiniškiams, tai ne tai buvo pirmas tavo toks prisilietimas prie tokio dydžio? Tai, man buvo pirmą kartą, nu, iš viso būti tokioj studijoje. Ir, pavyzdžiui, tokioj, tai tokiose studijose filmavo Kurosavą. Tai čia yra, nu, pamatyti iš vidaus, kur, nu, meistrai visi pasaulinio kino filmavo, tai man čia buvo, nu, tiesiog lygdymas, kad Sauliau, visi gerai, daryk kiną, tu esi teisingam keli ir tiesiog mėgaukis to, kas yra, ir toliau judėk. Tai va, tai jo. Ar tas 9 dienas, kurias praleido Japonijoje, na, tai ten tas darbas jis visą laiką buvo labai intensyvus, tai. Na, kaip tai atrodo, nes nežinau, kad kino aikšteliai, na, žmonės išgrėžė, švelniai tariant, šiaip filmavimai, tai kaip čia buvo? Tai 5 dienos buvo, kad mes dirbom, aš nemeluoju, bet po 16 valandų. Ir čia kalbu apie 16 valandų ir dar kitos valandos lieka maistą. Čia, nes aš mėgau po gal kokius 4 valandus, čia nemeluoju, nes labai buvo daug darbo. Paskui buvo viskas lengviau, nes mes turėjome master sessions, o master session tai reiškia, kad meistrų sesijos, tai kad atvažiavo žmonės, kurie dirba jau rinkoj, tai pavyzdžiui, iš Tokio kino festivalio, iš San Francisco kino festivalio programos sudaryta, iš Kanų kino festivalio programos irgi sudaryta, kurie mums pasakojo apie būtent kaip daryti dabartiniam jauniem kūrėjam filmus, tvarsime, pavyzdžiui, net Venecijos kino festivalio atvyko kaip ieškoti grantų. Aš, pavyzdžiui, su viena supažinau producerę, kuri dabar darė filmą Tokijų filmavo, su Alisa Vikander, ta, kur laimėjo 27 metų Oscarą. Ir jinai sako, kad, nu, Tokijų yra labai sunku filmuoti, bet vat, muzikinis klipus yra gan lengva dėl to, kad jie yra kaip ir nekomerciniai, nu, nes nedaug reikalauja produkcijos. Ir aš taip klausiu, o, jėga, čia mano žmogus. Ir sakau, o tai su ko jūs darėt paskutinį klipą? Ir jinai pasakė, su Weekend. Ir taip, ok, ir taip, aš galiu paimti šis kortelę, pasiėmiau kortelę, sakau, o kada aš jums galiu parašyti? Nustebink mane. Tai supratau, kad man reikia dabar, nu, jeigu aš turėčiau filmuoti, reikia įspūdingo atlikėjo. Bet tai yra, ta prasme, ką aš noriu paaiškinti, kad kai mes gyvenam Lietuvoje burbulė, kai gaunu tokią galimybę išvažiuoti, aš labai suprantu, koks yra mažas pasaulis ir kaip iš tikrųjų yra gera pamatyti tos žmonės, nes kuo žmonės daugiau yra pasiekę savo rinkoje, sakykime, mano, nu, tokie kaip autoritetai, to yra paprastesni. Ir tas labai motyvuoja toliau kurti ir eiti to keliu. Na, o tai iš tų dienų Japonija pamatyti ir tą svajonę seną vaikystės įgyvendinti pavyko, ar, na, užsidarėt buvot dažniausiai kino dirbtuvėse? Pavyko pirmą dieną ir paskutinę, prieš paskutinę, kai atskėlėm su draugu Bleiku 5 ryto. Ir iki 12 važiavom per pagrindinius šituos, kaip čia pasakyti, šventyklas. Tai man pavyko pamatyti Kinkakudži auksinius rūmus, bet gal labiausiai tokia patirtis buvo, kad aš šiemet buvau tylos stovykloje su Beata. Ir mes užsiėmėjom Vipassaną, tai 10 dienų tylėjom. Ir būtent per tą tylėjimą labai buvo faina, kad aš turėjau galimybę susitikti su savim ir tiesiog medituodamas suprasti, ko aš noriu. Ir kas yra įdomu, kad Vipassana yra atėjęs iš Budos mokymo ir man buvo juokingiausias dalykas, kad aš ėjau į paskutinę dieną, prieš paskutinę, į šventyklą, kur yra 1001 Buda. Ir ten buvo 7 metrų Buda. Tai aš atėjau ir kažkaip pamačiau tą Budą. Mano protas tiesiog sprogo, nes aš negalėjau suprasti, kaip aš savo gyvenimą per metus atsidūriau nuo Budos meditacijos prie pačios Budos. Tai aš atsimenu, stovėjau su Japonais ir aš tiek susigraudinau, nes ten labai sakrali tokia vieta, jinai jau stovi 800 metų. Tai buvo labai gražu pajausti, koks gyvenimas yra, nu, ta prasme, koks jis yra
nuostabus, nes, pavyzdžiui, aš, jeigu galėčiau pasakyti paskui apie tolimesnį, tai aš, pavyzdžiui, per vieną dieną perskaitau per 3 žemynus. Tai jeigu su samurajus kovau per savaitę vieną dieną, kitą savaitę iššokau Afrikoje su gentim. Nu, tai va čia yra gyvenimo grožis, tai nežinau, tai labai džiaugiuosi dėl to. Aš ir šiaip taip dabar klausantis tavęs įsivaizduoju, kad na, tos 9 dienos tai ne tik, kad atnešė draugų ir beprotiškos patirties, bet ir tave viduje labai taip. Pamotyvavo į priekį judėti, ar ne? Jo, nu, gal aš labiausiai, kuo, vat, ką aš suvokiau per savo kelionę ir ko labai norėčiau su kitais pasirinkti, kad mes, kai būna blogai, mes kažkaip visą laiką prisimim, kad tai būna blogai. Vat gali būti blogiau ir, žinai, va dabar yra gerai, bet aš atsimu, kaip buvo blogai. Bet iš tikrųjų gyvenime gėris lygiai tiek pat turi, nu, arba laimingas ir nelaimingas lygiai tokios pačios emocijos yra nu viduje. Ir aš manau, kad labai yra svarbu prisimti, kai tau būna gerai, kai iš tikrųjų esi laimingas. Ir pavyzdžiui, mano kelionė į Japoniją ir kelionė dabar va, per pusę pasaulio man davė suprasti, kad iš tikrųjų yra labai gerai. Ir aš noriu tai prisiminti kaip stiprybę, nes dėja, aš jaučiuosi, kad esu šitiek lėktuvis, kur mėgstu dėjuoti ir būti auka, tai yra natūralu dėl mano aplinkos, bet šiuo metu nesirinku tai būti ir džiaugiuosi ir noriu dalintis tą laimę su visais. Tai va. Na, kad tos laimės kuo ilgiau užtektų. Dar kalbant apie filmą grįžtant, tai kokia dabar jo ateitis, na, kada jis bus jau visiškai susuktas ir kur keliaus? Esmė yra taip, kad mes turim filmą atsiskaityti iki vasario kartu su Kyoto Filmmakers Lab akredituotais prodiuseriais, kurie dirba studijoje. Ir jo ateitis yra labai paprasta, kad mes jį galėsim pristatyti dėl savo žandro Azijos festivaliuose. Per patį mes turėjom rodyti ir tą eskizą jau per dirbtuvės, tai parodė interesą Osakos kino festivalis, nes žandas yra tas, sakau, Jidai Geki, westernas. Bet kas yra įdomu, kad man sakė, kad net yra Europoje Azijos kino festivalis, nu, Azijos kultūros, tai va. Tai bandysim tiesiog parodyti festivalį, kad ta patirtis, kurią mes sukūrėm su visais kūrėjais, kad mes gal galėtume susitikti vėl kartą, dar kartą, jau festivalis. O Lietuvoje ar parodys? Lietuvoje aš irgi turiu idėją parodyti, kai jis bus baigtas. Nežinau, ar tam yra festivalis, nes nu, pakankamai žanas, bet gal pavyktų, kada su, nežinau, Japonijos ambasada, vat, nes tai yra visai įdomus dalykas. Aha. Na, o kokie tavo šiaip dabar tolimesni planai? Tolimesni planai mano yra, kad šiuo metu sėkmingai mes užsibaigėme auksinės minutės po metų lygiai, tai reiškia visiškai postprodukciją, savo debiutinį filmą su tarptautiniu aktorium Žiedų valdovo, kurį padarėm su nuostabia komanda, Viktorija Siniūt, Vytautu Katkum, Stanislavu Marmoku ir visais kitais. Ir šiuo metu siunčiam į A klasės festivalį ir tikiuosi labai, kad pavyks pristatyti kino pavasarį kitais metais. Ir aš labai esu laimingas dėl auksinių minučių, nes būtent dėl auksinių minučių aš ir patekau į Japoniją. Ir aš labai džiaugiuosi, kad nu, šitas filmas jį reikėjo 6 metus daryti. Tai mano ateities planai yra, kaip dabar daryti filmus, kad neužtruktų 6 metus, gal per metus. Tai sėkmingai suprašęs antrą trumpą metrą ir tikiuosi jį nufilmuoti per pavasarį. Jo, ir toliau judėti. Iki 2021 turiu idėją padaryti 3 filmus. Neblogi planai ir dideli užmojai. Smagu girdėti, Sauliau. Tai ačiū tau labai, kad apsilankė mūsų studijoje. Labai džiugu, kad na, garsini Lietuvą ir pats semiesi tokios pasaulinės patirties. Tai ačiū tau. Ačiū. Ir ačiū 15 min skaitytojai, kurie žiūrėjo mūsų konferenciją. Primenu, pas mus buvo režisierius Saulius Baradinskas, kuris neseniai pelnė progą Japonijoje režisuoti trumpo metro filmą, kurį galbūt netrukus pamatysime ir Lietuvoje. Tad ačiū, kad žiūrėjome ir viso.